Nežinau, galim pasisveikinti. Nori pridėti. Ką padaryti? Pridėti. Labas. Nu tai labas rytas. Dabar mes turim pa 6:17. Šiaip oras taks kokią ir norėjom. Visada gali būti geriau. Apsniaukia, bet nelyja. Tai čia buvo planas minimum, nes visą savaitę iki šiol lyja ir galvojam, kad bus krakas. Tai jeigu jau duos išvažiuoti iš namų, tai jau visai neblogai. Kitas dalykas, tai buvo priešistorė. Jeigu nežinot, kas bus, galit pasižiūrėti praeitam video. Kažkaip įterpsiu čia. Liuks. Ai, dar galim apžiūrėti, kaip daiktus susipakavom. Aš nežinau, ar tu tas telps. Tai va, turim Simutę. Simutę talpinsim ant šitos Yamahos. Daro story. Simutė daro story. Sekit stories. Simutė. Nu, įdėsim va čia va eilutę, kaip ten ta Simutė vadinasi Instagrame. Ir galima bus sekt stories. O čia visą mantą supakavom. Čia aš jau nebetidarinėsiu dabar. Parodysiu, kada kai sustosim. Čia visas maistas, laptopas. Labai daug maistelio. Jo. Tai viskas tilpo, taip tikrai ganėtinai sunkiai, bet tilpo. Čia mes turim visą turisteką. Čia mes turim kroksą. Čia mes turim marškinį, kai atsibos važiuoti su kurtke. Turim boberio megztinį, nes be ją važiuoti niekur negalim. Laikiklis pakrovėjas, veidrodėlis, vanagėlis. Dar čia plėves suos, toksai gražus dalykas. Tėvukai irgi turės, aš neturiu. Na tai. Kuilelis. Aš lietuvių palydoj būsiu iš priekio vėliavėlė, vėliavėlė, aš per vidurį be. Labai poniškai. Tu kaip prezidentas važiuosi tarp vėliavų. Bet nieko man neleidžia. Neleidžia. Tai va, pirmas sustojimas. Sustojam, nenorėjau filmuoti, nes biškai kaip ir lietus lyja, kamera to vandens kaip ir bijo. Autostradą dabar važiuojam, vis tiek nieko įdomaus, bet pirmų ženklų, kur važiuojam, tai turėjom užfiksuoti. Bundesrepublika. Ir kažkiena pamestas batas. Nu ir šiaip daug viską pamesta. Einam į parkingėlį, pailsėsim biškai, atsipūsim. Aha. Nebuvo abum. Šiekit visai gražių fotkę gavusi. Nežinau, ar matys. Bundesrepublika. Išvažiavam iš kiemą. Pavažiavam biškį. Įprastai mes autostradų stengiamės išvengti. Nu, neįdomu, nuobodu ir šiaip. Kai važiuoji keliukais, užtinki tai miestelį, tai kažkur pamatai įdomesnė. Iš tiesų nėra ką pamatyti ir vargino. Bet šiandien biškį padarėm išimtį, tik šiandien važiuosim autostradą. Paskui, jeigu viskas gerai, jau nuo rytojaus autostradų vengsim. Šiandien atplaukia tėvai į Kylį, tai mūsų planas tik nusigauti iki Kylio. Nenorim privarti iš pirmos dienos, senai nevažiavom niekur, tai va, taip lengvai biškai prasivažiuosim, staptelsim Brėmenę, bandysim susirasti nakvynę. Šiandien anksti stosim, persidėliot daiktus biškai reikės, nes ne visai patogiai susikrovau viską. O daugiau nežinau. Važiuosim toliau, tai iš šiandien kelio fragmento tikriausiai net ir nebus, nes nemanau, kad įdomu. Autostrada ir sienos. Gal biškutį netyčia uždėsiu man šalmą. Aldutės Donytė. Namie nebuvo papusryčiauta. Pusryčiaujam gamtoj. Žinai, gamtoj buterbrodas skanu, man net kiaušinį skanu valgyti. Dar sakiau, parodysiu, va šitas kroksas anstabaluoja. Kai važiuoju, anstabaluoja. Tai man biškį neduoda ramybės, bet aš tikiuosi, kad vietnamskas kroksas padarytas vis tiek nuo dūšės ir gal nenupliš.
padarėm antrų sustojimų. Iki Brėmeno liko 70 km. Nu ir šitas antras užvažiavimas buvo toks biški, labai didelis rūkas buvo. Ir buvo toks rūkas, kad nulyt nelyja, žinai, bet ant stikliuko, ant šalmo stikliuko vėlia kiek vandens kaupės ir tu negana, kad rūkas nieko nematai, tu dar ir šlapę nieko nematai. Tai toks biški bjauresnis buvo, bet atrodo, kad biški saulė jau pradebesis bando lysti. Nu, biški ūpas kyla. Tai va, motocikliui kur kas laiko gerai, pravažiavom beveik 200 km, tai va po pusę bako nudeginom. Manau, stosim po 300 užsipilt kūro. Nu jo, gaunasi, žiūriu, kad išvažiavom mes 6:37, dabar 9. Tai va 2 valandas su trupučiu, nu kas valandas su trupučiu gaunasi, norisi sustoti, nes pradeda tai kojas biški, tai rūra biški maus, tai toksai vat. O čia po ilgesnės pertraukas taip. Paskui apsipranti, viskas gerai būna. Tai va, bet toks aukso viduriukas. Ėjom Tolika. Žiūri, išeina moteris tokia, žinai, susiraukusi, galvojau, kas ten buvo. Pasirodo, yra 2 Tolikai. Bet vienas, nežinau, kaip gražiai išsireikšti prieš kamerą, išniokotas tiesiog. Ten ir popieriaus ir visko labai daug pilna. Kitas toks, kaip viešas tualetas. Akvapas, nu iš žodžių. Visos tik išeina tokias. Ne, ką paspiriokas, normaliai numyšta, nematau problemų. Ryte išvažiavom prie +13. Nu, gerai, kad užsidėjau boberį. Paskui bevažiuojant, taip atrodo, nu, kai išvažiavome autostradą, tai taip norėtus porą laipsnių šilčiau, bet dabar va jau 17, tai, nu, dabar taip gera visai. Sustriukę būti. Tai va, bet išlis saulytė. Šiaip iš ryto labai rūkas buvo, kur net matai lašiukus rūko konkrečiai. Ir vėjuota labai. Tai, nu, dėl to taip ir, žinai, drėgna ir vėsu, tai taip ir gaunas. Dabar jau biški šilčiau, bet nusivilkti man visai nesinori. Norėtųsi dar tikrai porą laipsnių, man tai dar norėtųsi. Jo, man irgi dar visai va taip, kaip sakai. O dabar šokoladas. Jau gali? Jau gali, išpakuok šokoladą. Noriu šitą. Padėsiu čia. Va, mūsų stalas. Skaniai. Visai nieko. O, čia prašau. Skaitau. Visi įsidirbė. Leiskit. Skaitau užkundam. Ir lakiam. Kelelis tolimas, kelelis artimas, širdelė vėl skaičiuoja žvaigždeles. Naktis palaimino mano gyvenimą, mano žirgai mane namo parneš. Nuvažiavam 260 km, Simutė užsidegė lemputę. 300 galim važiuoti, va tas va mūsų rezervas. Aš nuvažiavau 260 km ir į savo baką supyliau pilną buvusį. Nu 15 litrų įkrapėsiu. O, 15 litrų. Taip, dabar kamera. Pistoletas. Jums, prašau. Tik atvažiavam Brėmeną, nusipylėm kūrą, sustojau Tūlikant, tai pažiūrėkit, net tualetas papuoštas. Jau galim sakyti, kad ir apkeliavom. Gera pradžia. Atvykom į Brėmeną. Nu, gražu, išsitaisė oras, šilta, gera. Atvažiavom iki centro, numetėm mocų salebelę kažkur prie dviračių, tikimės, kad niekas mūsų nevaras. Einam pasižvalgyti. Ten mačiau, šiaip fone, ten matosi, yra fontanas iš mėsmalių. Ar čia tikrai galime eiti, nes čia taip gražu, kad aš net eidžiu? Nu, tikrai kažkaip labai gražiai. Nu, gražiai. Einam, o ten atrodo įdomi. Čia užtikom nuogalių sodą. Ir ten rūra, ir čia jiem gerai, bet čia užtverta, čia mūsų neleidžia. Sakė, čia per gerai.
Čia labai gražiai, važiuok ir ten kokius fainas pastatas. Eik tu savo, čia tikrai neblogai. Turim tramvajų, turim Bažnyčia kažkokia. bažnyčią ar katedrą, nežinau. Reiks įsiaiškinti tam savokam dalykus. Žinai, oras įsitaisė ir dabar ir daug smagiau. Daug smagiau. Gerai, kad šiandien niekur neskubam. Atsidėjom pirmą dieną tokią, kad sakom, šiandien tik pasieksim Kylį, kaip jau turbūt minėjau, ir tikroji kelionė prasidės rytoj. Šiandien pailsėsim, susikrausim daiktus, o iki galo prasižiūrėsim, kur ką perdėt, kad būtų patogiau. Rytoj jau autostradų nebeliesim, rytoj važiuosim į Daniją. Tai va ten va, jau gal kažką ir pamatysim. Nors negaliu sakyti, iš tikrųjų ir čia labai gražu. Čia mes matom, kad ne vieni mes esam keliauninkai. Čia irgi rimtų transportą prisirinkę. Įdomu, kur jie keliauja. Nu, tikriausiai ne ten pat, kur mes. Vienas mygtukas po kulnu, kitas po pirštais. Bremenas iškart su Bremeno muzikantais asocijuojas ir atradom šitos brolių Grimų pasakos herojus. O, ir teta gražia suknelė. To eisim pasifotkint, pasifilmuoti prie asiliuko. Asiliuko, šuniuko, katytės ir gaidžiuko. Oh, yeah. Čia matai labai užimta. Labai didelis rautas užimtas. Ja. Bet ne veltui yra nutrintos abidvi asilo kojas. Aš palauksiu, kol tetos pasitrauks ir tada aš greit čiupsiu už abiejų kojų. Sako, kad už dviejų kojų, jeigu paėmė, laimę neša, bet jeigu laikau už vienos, tai vietiniai sako, kad tik tai asilas asilui rankas spaudžia. Tai va. Važiuojam. Simona, paliesi kanopytę šitam? Aš jau liečiau kanopytę. Iš čia įdomu, tik čia. Atrodo, kad žiūri į tave. O, tikrai. Ten gal Tadas blinda? Tau. Bet šitie blinda saugo tik šitų pastatų, o va tas prieš tai pasakas herojai išgelbėjo visų chatų. Anis norėjo būti laisvi muzikantai, pabėga iš savo šeimininkų namų, netikėtai išgelbėjo nuo vagių namą ir tapo Bremeno herojais. Ir ta skulptūra, ne šita, ta, kur senieji Bremeno muzikantai, tai jie, man atrodo, nuo 1953 metų čia stovi. Tai va, pasaka aišku gerokai senesnė, bet skulptūra irgi jau kurį laiką čia. Aš jau čia šoku, man čia jau linksma. Čia veiksmo netrūksta. Sakom, sunku yra jau čia būsti visą laiką. Važiuojam toliau. Nu, žiūriu. Bremenė arkliukus mėgsta. To netrūksta, tai netrūksta. O čia laukia koncertas. Bet mes tikriausiai nesulauksim. Ir turgus. Ir apelsinas. Pažiūrėk, koks apelsinas. Ką čia filmuoji? Ką pakomentuosi apie šį pastatą? Nežinau, užsižiūrėjau. Fainai, daug visokių detalių. Ant kiekvieno šito. Ant kiekvienos kolonos yra po 3 burbulus, ant kurių yra skirtingi veideliai. Tai jau kiek yra, visai įdomi. Nežinau. Kiek darbo, einu savo. O mes einam ten. Mes einam ten. Vidurių kelio, einam. Vidurių kelio. Bremenį nelabai kuskyrės kaip Antaliptei. Kur noriu, tai važiuoju. Tik tramvajus yra. Kur beeisi, Bremeno muzikantai visur viršų paėmė. Čia jūs negirdit, bet ten škotas dūdmaišio pučia šią melodiją. Man praeit reikėjo. Atsiprašau. Čia matom ir motociklų parkavimo ypatumus. Ir taip pat matom mėsmalių fontaną. Vandeniukas taškas.
Keistai, ne? Nu, trūksta šviesų, gal apie muziką groti. Nu, bet taks, baik, nieko neskau. To amžinus laist irgi būt baikom. Tavo čia va privalumas toks. Būtumėm ieškoję, kur tų mašinų statyti, čia dabar motociklas nusimetėm. Na, aišku, tikimės, kad niekas nebars. Nieks nebars, pamatys ir nieks nebars. Simuk, mes praalkom biškį, išims ir riešutuką kokį. Tai čia biškį užslėpė. Ir nieks nevoktų. Kroks. Blemba, nu kodėl jie manęs neremia? Aš galvoju, kad... Nu, aš kai turėsiu 1000 subscriberių, jau jiem parašysiu. Nu, ką nereklamų. Afigienai. Tikrai geras daiktas. Čia turim labai patogiai taip pasidėję, taip tik tai. Čiaukš. Riešučiukai iš Vietnamo. Vietnamski riešučiokai. Visai neblogai. Tai yra skrudinti ir sudėti ant nakardžiai. Davė Jonašės mama dovanų tiesiog. Nu, badą Marą užkundam, važiuojam papietauti. Labą dieną, ponė. Kas čia vyksta? Ką čia veikiat? Piknik. Piknik? Sėkiau užsukite, ar turit šakutę, mums šios prireiks. Turim šakutę. Šakutę. Ką čia turim? Turim kašinių. Čia turim gaudėšiaus sušankę ir tūnas. O čia kas? Aldutė. Aldutė. Labai skanu. Kur čia vidury Vokietijos? Aldutė. Labai skani durytė. Ai. Tai gal mes tada pulkime pietauti. Skanaus. Nežinau, tik ar girdėsiu, gal mikrofoną reikia paimti. Ai, ką mes čia pavalgysim? Taigi mes čia pavalgyt susirinkome. Ir eisim. Skanaus mum. Man vibruoja biškio nuo mačiuko. Vibruoja? Tai gerai. Pirčiukai. Gal galėtumėt man atimą? Tiesiog kiaušinis vienai rankoje, tai jau, sakau, būtų patogiau, jeigu pasirūpintumėte Jau skruzdę jau valgo, tūną. Nenuorama skruzdę. Sakot, ponė? Skanaus. Palaukite. Prakastas mano jau. Saugiau, stinka. Duoną mirkom. Čia prašau pakartos. Duoną mirkom į majonezą, tam, kad nereikėtų žaukštelio papildomo. Tai tak. Lifehack. Kaip lifehack lietuviškai? Eik tu, tavo į laikrodį gal išsitaškė vabalas? Gal matosi, nes jaučiu, kad nelabai. Tokia čiūda dar nematys. Esu matys, kaip stabdžiau taip, kad musė ant stopą išsidaužė, bet dar laikrodį nekliuva. Gerai, čia mums visai gyvena, žinokit. Užkundam. Ramu dabar, taip gera. Vėjelis pučia, saulytė šviečia. Liko iki nakvynės vietos mums dar 197 kilai. Tame tarpe reiks pravažiuoti Hamburgas. Tai ten turbūt biški kris tempas, nes rodo 2,5 valandas beveik mums kelio iki ten. Ir tada jau šiandienos nakvynė vieta kaip ir numatėm. Tai nežinau dar ką ten rasim. Iš nuotraukų faina, kaip ir visada. Bet dar nežinau, ar tėvai atvažiuos patys, ar važiuosiu pasitikti iki Kylio. Jeigu taip, tai tada prisideda dar 8 kilų ir dar valandą kelio į vieną pusę ir atgal. Nu tai va, šiandienos planai daugiau mažiau tokie. Maždešvyčių bus kur pakepti. Bet neblogai. Gerai, tai mes važiuojam tada. Važiuojam, ant kitą sustojimą. Būsim dar valandą arčiau tikslo. Tai va, dar vienas sustojimas. Labai tarp gražių krūmų. Nuspaudė šalmas ausis. Rūrus apėt pradėjo. Bet keistas dalykas, kad kaip važiuoji, atrodo pavargsti. Ir kai nulipi nuo moco, tai pirmas dalykas, kur traukia, tai atsisėsti. Pada geriau atsgulti. Jo, tai atrodo, jau turėtum nenorėti. Bet kitaip sėdė negu moco. Nu gal. Tai va, tai žodžiu, tokia neganda buvo, kad kamštis. Bliaba, bet toks ant Hamburgo. Kamštis
nežinau, kokius 10 km, jeigu nedaugiau, bet toks vos nestovintis. Mašinas ganėtinai siaurai, kur eina pralyst, kur neina pralyst, tai gal kokias 40 minučių. Oi, ir karšta, saulytė kepina, reiks pasižiūrėti, įdomu, kiek šilumas. Tai va, dabar sustojam, liko valandėlę kelio iki kempingiuko, jau tą, manau, be jokių negandų damušim iki iš pirmo sykio. Bandysim parduotuvę jau čia surasti vietinę kažkokią. Bulkas nusipirks manajezą. Bus ponai. Bet turim bulkas majonezą. Ir ledų. Ledų norėčiau. Ir vaisių. Kol nepamiršau, iškart pasižiausiu 6 plaukus iš nosės. Vienu ypu. Nebeparodysiu, išbarščiau, išvaiščiau, ištaškiau, bet išsakau, man filmuoti reikia kiaurų parų be sustojimo. Atvykom į kempingėlį, pasiparkavom ir gavom instrukcijas, kad atvažiavus pereit per baltą tiltelį. Ten rasim dureles, kur suvesim kodą ir viskas susidarys. Tai va, jokios administracijos kol kas dar nematau. Radau tik Simoną, panelę administraciją. Prašom pademonstruoti, kaip čia viskas vyko. Žodžiu, reikia suvesti koduką, tada pasukti. Atsidarom, turim raktelį ir turim šiame lapiuką, kur rasti kempingiuką savo nameliuką. Mūsų nameliukas numero 1. Tai biškai jau paskubėjom, jau supipsėjom čia visą kodą. Važiuojam ieškot namelio. Simonas pastebėjimas buvo, kad čia yra irgi lieptų kaimas. Tokia didelė liepta dar senai nebuvau matęs. Pereičiau, bet čia, matot, užtraukta apsauga, sakė, negali. Čia mes jau atvykome? Čia mūsų nameliukas, tik tai čia gal reiktų labai sloniką dunkelę. Slonį. Aš kaip tik turiu vieną paruošęs. Gyvybiškai? Gyvybiškai tučto jau, taip? Kurgi dabar pakištas tas sloniką dantelis. Oi, čia bus reikalų viskas lakia iš rankų. Taip, buvo daug panikas, viskas. Atsiminiau, kur padėtas sloniką dantelis. Keičiam kodų. Nes sloniką dangtelis čia bomž pakeit. Tai kur sloniką dangtelis? Aš tikrai nešiau sloniką dangtelį. Kur aš jį padėjau? Vargau, radau, va. Sloniką dangtelis jį padaro. Veiks. Drąsiai. Signai, gal kas čia, sloniką dangtelis. Works every time. Let's go. Čia tik tai lovytės turim, matau. Turim tokią gričiutę. Ar galima apžvelgti kitų gričiutį? Va. Холодильник. Veikia. Šainik. Sofčik, lovčik. Very cute chick. Duščik. Šikančik. Stakčik, slenkčik. Simončik. Oh. Ja. Oh my god, very nice. Ar ties čia ir užbaigsim apžvalgą? 115 eurų. 4 žmonėm. Tik tai nežinau, man atrodo, kad nuotraukas, kai žiūrėjau, tai čia viskas buvo prie tvenkinė. A kur tvenkinys? Čia žiūrėk yra, bet ne. Va, mes esam čia. O tvenkinys čia. Pagaliau. Nu, bet. Čia galima pasikepti tikriausiai, sako. Nesimato. Nu, jeigu gaudėšis skundėje, gal ir pakepsma. Čia minkšta. Aliukui pasidėti. O, tai čia reikia važiuoti kažką tai nusipirkti. Norėčiau ir aš instaliuoti. Tai jūs dabar galit žiūrėti, galit nežiūrėti. O mums reikia atsinešti krūvą daiktų. Tai lakim. Apsidėliojam daiktus, didumėlę.
Sakom, reikia nuvažiuoti kokio čipsiuko vakarėlį. Nieko nelaukiam, jungiam sport režimą, nes vairuosim motociklą. Ir lekim. Lekiam. Kuo pirksi, Simuoti? Žinau, kokį vakarui suvalgyti, gal kokį čipsiuką. Dar gal visai norėčiau kokio ledo. Ir čia dar daro kebabus, gal ne. Aš gal norėčiau iš furgonėlio kebabėlio. Gal dabar sukiam? Aš dabar alkanas. Einam pirkti, apsipirksim, nealk. Mes einam, išbandysim kebabėlį. Eik, tu belio kokia čia dydžiai yra. Gerai. Atvažiavom krautuvėn, pamatėm kebabinį. Nedigai tai. Žinok, labai geras. Labai džiaugiuosi šito sprendimo. Žiauriai gerai vien už tai, kad nueini iki krautuvėn, akis didelas, šaltis. A, dabar va, sušuosius kebabas kaip dilbis. Geras. Kaip fėtas tikruoja, viską. Kaip padažioka, vyriokas nepagailėja. Pataisa, kaip turi būti. Po. Tai va, sušlavėm kebabiokas. Tikrai neblogai, kaip sakiau, kaip dilbis. Ne pirmus iki atėjau valgau kebabų ir man toks visai įdomus sprendimas, kur aš dar nesu įsitikinęs, man patinka ar ne. Bet valgau ir visai gal mėgau juos, nežinau. Tai parauginti kapuščiukai. Tokie ne visiškai išrauginti, bet tokie, nu visai įdomi Janistė valga. Patraška, pabraška. Skaniai. Man labai patinka, kai fetos įdeda. O, feta. Feta yra kažkas tokio. Jo, kas darot kebabą, šaukit fetas, neprašausta. Dar ledų. Dar paėmėm ledų. Didžiausių pasaulyje. Apsipirkom parduotuviai, prisipirkom biškį čipsiukų, limonadukų, aliukų ir ledų dabar, ant greitą. Viskas tilba mūsų tašeliokan. Dar netušęs buvo. Bulbutį viską. Ohoho. A, šį čia. Dabar jau galvoju, kad laikas pradėti kelti jums videkų. Nusipirkau, kai supranti, vokiečiai, Janis turi Coca-Colų su apelsinų sultim. Ar su apelsinais, ar su apelsinų kvapu. Nu, kažkaip taip. Bet esmė yra ta, kad rūšių 1000. Kiek jėmi Coca-Colas, tiek visur su apelsinais. Nu ir visai irgi nieka. Ale dabar koks mandras valiokas. Pasakėla. Laukiam tėvų, laukiam turėtų už valandėlą, sakė, Ainis jau prisišvartuoti kylin, bet dar kol kas nekelia ragelę, važiuosime ir nevažiuosime, prispirkam čipsiukų, norėjom išsivirt bulbų, nes čia kempingas toks fainas, į vieną puodą nėra. Taip ir liks. Gal čainikį išversmo bulbų, nežinau. Tai va, šiandien tiek ir turbūt pasimatysim ryte. La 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 la